Lietuvos balso namai Vilniuje Ozas. Bronius ir Aistė. Na, jūs norit mylėti, o aš noriu jūs globot. Man taip norisi jūs priglausti, atrodo tokie pažeidžiami šią akimirką. Bet tikiuosi, kad ir mokytojai nebus labai žiaurus ir... Aha! Aš tik vardus į tai tikslinus. Aistė ir Bronius. Ką jūs veikiat? Aš klausau... Kaip dainuoja, net pasimėčiau, o vardus aš vis laik užmirštu. Ir tavo Inga tik šešto kartą atsiminė. Jokavai. Įdomu tie penki, kurie buvo. Na? Buvo labai taip įdomu. Nu, o kaip kitaip gali būt? Atrodo jau... Bronius, tai šitą kūrinį turbūt tiek kartų esi dainavęs. Daug, ne? Ne? Nedaug. Pirmą kartą? Nu, ne pirmą, bet... Vieną kartą repetavom tik tais. Bronio, mikrofoną gražiai laikykit. Ar taip, gerai va. Štai jie profesionalai, matot? Nežinau, žinai, aš tiesiog gyvenime esu daug kartų nusivylęs, kada esu sakęs vienas ar kitas atlikėjas, ar tiesiog studentas, ar bestudijuojantis žmogus muziką. Sakydavau, kad, žinai, galbūt tu pakeist specialybę. Bet dažniausiai... Aš labai klysdavau ir tie žmonės labai daug pasiekdavo. Gal dėl to, kad gaudavo labai iš anksto daug velnių. Ne, tiesiog jūs tą akimirką įsigijat naują priešą visam gyvenimui. Turbūt. Nu, aš pasieksiu tiek, kad aš jį sugniuždysiu. Būtent. Gali būt. Bronis yra labai labai savitas. Aš nežinau, jis yra toks kokiu reikia scenui. Nematytų, negirdėtų ir tokių išskirtinų žmonių. Aistė yra, na, esi tiesiog perlas ant scenos, deimantas toks. Padarėjai viską, atrodo, taip tikslingai, taip viskas atrodo vietoj ir balsą parodė ir viską, ką gali duoti scenai ir pati savo.
Ai, nežinau, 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 ką pasakyti. Grožiu, aišku, jisai charizma tave tai truputį muša. Bet grožiu tu įmuši. Nu, bet sako, truputį vyras. Myli tai ir muša. Biški gražesnis už beždžionę vyras, jau iškart jis tinka žinybai. Apie ką jis čia, Merūnai? Čia tipo Bronio Merūno komplimentas. Tai vimkit kaip pliusą. Man yra sakė, biški gražesnis už beždžionę ir ženisios. Čia taip jums su Erika buvo? Jo. Aišku. Gerai, aš paskatangi pas mus šiame projekte yra labai mažai dyvų, tai aš šį kartą už Aistę. Aistė, jums nematomas pliusas iš Merūno, ką žinai, galbūt to prireiks, kai jis nuspręs jūs, pavyzdžiui, pavogti. Bet bus matyti. Donatai. O aš, mėlėjai, noriu pasinaudoti ir paprašyti jūsų garsių aplodismentų šiem žmonėm. Dėl to, kad, žinot, aš žiūrėdamas jūs šiek tiek irgi už jūs pergyvenau, nes jūs abu tikrai, nežinau, čia net ne tai, kad jaudinutas, bet tikriausiai bijojot, nes aš baimę pats jaučiau ir net tam tikrus muzikinius dalykus net nekreipiau dėmesio. Dėl to, iš tikrųjų, tie plojimai yra, nežinau, su tam mintim, kad dar reikia jums abiem iš tiesų padirbėti. Ir vienas iš jūsų, kuris praeis, turi ypatingai jungti dar didesnę pavą ir tiesiog praeiti viską greičiau, negu jūs praeitumėt, nežinau, per kitą visai laiką. Aš sutiksiu su to, kad Bronis turi kažką tokio išskirtinio, jis yra savitas ir dėl to jį kartais, nors atrodo Aistė, moteris, simpatija, graži, viskas puikiai, bet aš nuo Bronis tikriausiai didžiai dalim ir net priešiau akių, nežinau kodėl. Čia yra va tas kažkoks momentas, tas va tas. Ir aš negaliu pasakyti. Bet visgi tai yra muzikinis tam tikras projektas ir reikia tikriausiai suderintos dalykus. Aš labiau pasirinksiu stabilumą šiuo atveju ir tai, ko visgi dar prireiks kituose etapuose, tai Aistė būtų. Aistė, Katažina. Aš pritariu mokytojams, kolegoms, jūs buvo gražu žiūrėti ir gera klausytis. Ir nepaisant to, kad tai yra dvikova, Aistė taip gražiai apžaidė. Stengiasi, dėl Bronius atrodo, na, pajudėk šiek tiek, pažiūrėk man į akis. Bronius, kaip tikras vyras, vieną pozą radai ir viskas jos nepaleidė. Bet šaunuolis to atlaikiai labai gražiai ir nepaisant to, kad ta pabaiga buvo tokia, na, nešvari, tai vis dėl to tai yra Lietuvos balsas ir mes renkamės jau tokį, na, pilną komplektą ir judesio, ir balso, ir išvaizdos, ir sceninės visos, viso apipavidalinimo. Todėl aš irgi rinkčiausi Aistę. Bet labai labai sveikinu Bronių, tikrai šaunuolės esi. Jeigu kartais, galbūt kas nors pavogtų tave, bet kokiu atveju, jeigu galiu tiesiog savo tokį patarimą, nebijok savo judesių. Pamilk save, galų gale, nereikia išmesk lauk tuos kompleksus, nes tik tai kompleksai tave valdo. Viskas gerai yra. Na gerai, ačiū mokytojams už jų komentarus, už gražius ir kritiškus žodžius ir pastabas. Inga ir Arūnai, čia yra jūsų auklėtiniai ir jums ir tik jums spręsti, kuris iš jų keliauja į nokautus, o kurį mes atiduodam draskyt visiems kitiem trim. Vienoje pusėje savitumas, kurį pastebėjo visi, ir labai įdomus tembras, į kurį aš ir atsisukau, kaip Arūnas, jis sako, kad Bronius tai mano pasirinkimas, taip ir buvo. Kitoje pusėje išties, na, didesnis lankstumas scenoje ir gana retas žavesys. Aš tai galiu drąsiai pasakyti, kaip moteris, iš tiesų Aistė, tu tą turi. O tolesnis vertinimas... Taip, Broniu, tu iš tiesų labai labai savitas. Aistė, tu verta visų komplimentų, kuriuos girdėjai iš Donato, iš Katažinos, iš Merūno lūpų. Deja, sprendimą reikia priimti. Jeigu kita projekto stadija būtų auksiniai svogūnai, be jokios abejonės, ten 100% keliautų Bronis, nes jis yra iš savęs turintis kažką tokio personažiško. Deja, kitas etapas yra nepaprastai sunkus, tai žingsnis į nokautų pragarą ir mes jį siunčiame, kad ir kaip gaila, žavę damą Aistę ir nekeliauja toliau. Ačiū labai. Aistė, ačiū tau už pasirodymą, susitiksim nokautuose.
Ne, broniu. Labai baisu. Ne. Ne? Ne. Kaip tu manai, ką nuojauta sako, ar pavoks tave kas nors? Nežinau. Tai pažiūrėkim. Katažina, Merūnai, Donatai. Skaičiuoju iki trijų. Daugiau negaliu. Vienas, du. Iš jūsų pozų matau, kad nieko nebus. Trys. Ačiū, broniau. Tu papuošiai mūsų projektą. Leis paspaust tau ranką, linkiu didžiausios sėkmės. Išlydėkim jį kaip nugalėtoją. Broniau, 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 broniau. Ačiū tau labai. Laikykis ir dainuot, palaikykime gerai. Grįžėti dainuoti. Ir dar garsiau nebūtų šiol. Ar prižadėti? Ačiū.